Kviečiu pasinerti dėmesingos mankštos teikiamą malonumą ir meistriškumą, sustiprinti savo fizinės galimybės, emocinę sveikatą, užsukti užburtą pozityvų ratą, geriau jaučiuosi, daugiau gyvenu. Rezultatams pasiekti reikia laiko, kad išmoktume pratimus, imtume jausti kūno atsaką, susiformuotų taisyklingos laikysenos įpročiai. Mūsų fizinės savybės nestovi vietoje, jas arba puoselėjame, arba jos įmanykti. Tad pastovumas puikus kelias palaikyti formą ir ritmą. Aditi TV tai išskirtinis dėmesys moterų itin mylimai kalanetikai. Užtenka prisijungti ir prenumeruoti neribotą įrašų peržiūrą 24 valandas 7 dienas per savaitę, namie, biure ar kelionėje. Kviečiu palaikyti savo mankštos ritmą, kur bebūtum. Pasirūpinimas savimi leidžia rūpintis žmonėmis ir reikalais, kurie tau svarbus. Tad visų pirma, esi tu.